matome biškį tokią užmestą hondukę. Kol kas dar nesu tikras, kas per hondą. Matos variklis koks nedaugiau 200 kubų. Tai biškį pasižiūrėsim, kas iš arčiau, ar išeis mums, ar pavyks nustatyti, kas per modelis. Tai matome lipdukai kažkokie, pagal sunku pasakyti, kas per modeliukas. 56 tūkstančiai kilų prabėgęs, tai pravažiavęs nemažai žmogus, sakė, čia buvęs jo tėvo, tai savininko viešbučio. Tai čia bus B2M ko gero,